turime tokį komplektėlį. Čia yra išorinis vartų imtuvas. Atrodo, va taip, yra keli pulteliai. Čia Gorky Electronic iš Lenkijos. Dažnai naudojamas. Jį reikia padidinti atmintį arba tai padaryti, kad niekas negalėtų nukopijuoti tuos pultelius. Nors apie kopijavimą tų, taip vadinamų, nekopijuojamų pultelių šiek tiek vėliau. Tai dabar turim parodyti, kad šitas pultelis pririštas ir jis veikia. Tai dabar ką mes turim padaryti? Nu, iš pradžių reikia atsukti tą varžtelį, tai mažą varžtelį, jis toks ilgas yra, ir nuimti dėžutį. Kaip matome, čia yra keli mygtukai, tarp jų yra tas programavimo mygtukas, tai vadinamas nauka. Tai mes turim tada paspausti tą mygtuką ir neatleisti. Jis pradėjo mirksėti, neatleidom. Užgesu. Ir dabar bandom, ar tikrai mes ištrinim tą atmintį. Taip, pultelis neveikia. Pultelis neveikia. Tai mes padarėm tą ištrinimą, visą ištrinimą, ir dabar ta atmintis yra tuščia.